Sinoptikai patvirtina, ateinančią savaitę į Lietuvą plūstelės šalto oro masės. Naktis bus debesuota su pragiedruliais, Dzūkijoje, Vilniaus, Kauno regionuose gali pasnyguriuoti. Vėjas silpnas. Oro temperatūra nuo 3 iki 8, šiauriniuose rajonuose iki 11 laipsnių šalčio. Rytoj dieną Dzūkijoje pasnyguriuos, pajūryje kris šlapdriba. Aukštaitijoje rasis pragiedrulių. Vėjas besikeičiančios krypties 4-9, pajūryje iki 12 metrų per sekundę. Numatoma nuo 1 iki 6 laipsnių šalčio, pajūryje iki 2 šilumos. Pirmadienį daug kur pasnigs, pustys, pajūryje šlapdriba. Smarkės pietvakarių vėjas, naktį šals iki minus 6, aukštaitijoje iki 12 laipsnių, pajūryje apie 0. Įdienojus nuo 2 šalčio iki 3 šilumos. Panašūs drėgni orai vyraus antradienį, trečiadienį, šaltis spustelės ketvirtadienį, iki 16 laipsnių ir naktį, ir dieną.